Kairėje berniuko rankoje esantis lėktuvėlis peršoka į dešinę ranką kitame kadre. Balionas turi tik du galus, bet kai Griu iš jo išlankstė šuniuką, atsirado 8 galai. Kavinėje Griu pasiėmė kavos ir keksiuką. Kavą jis išgėrė pakeliui namo, o keksiukas kažkur dingo. Vėliau vėl atsirado. Pimpačkiukas šoka į vamzdį ir dingsta, bet vėliau jis atsiranda toje pačioje vietoje, kur buvo prieš tai. Tikriausiai jie taip ir dauginasi, tiesiog iš oro. Šioje scenoje esantis pimpačkiukai visi plius minus vienodo ūgio. Vėliau tas, kuris buvo su granatsvaidžiu, padidėja, kad geriau matytųsi minioje, o po to vėl sumažėja. Mergaitė sustoja prie linijos, nuo kurios iki stalo lieka nemažas atstumas. Kitame kadre jos taip arti, kad net stalą gali paliesti. Bičas taip stipriai sutraiškė obolį, kad tas obolys tikriausiai pateko į kitą dimensiją, nes iš jo nei kauliukų neliko. Vektorius išgrįžė didžiulę skylę Griu lėktuvo stoge, tačiau vėliau matome, kad skylės neliko. Vektorius sumažina kriauklę ir atidengia vamzdį, iš kurio turėtų purkšti vanduo. Vėliau jis sumažina unitazą ir atidengia vamzdį, iš kurio vanduo neturėtų purkšti. Patinka kino feilai? Tuomet palaikykite mūsų kūrybą Patreon'e, skirdami 1, 2 arba 5 eurus. O tuo tarpu mes ir toliau jūs džiuginsime įdomiausiais kino feilais. Ačiū! Šuo sudrasko laikraštį, kurios kutai dingsta nuo žemės kitame kadre. Šioje scenoje laikrodis rodo, kad yra 12 valandų ir 10 minučių. Vėliau matome, kad jau 12:11, o dar vėliau vėl 12:10. Filmas ar filmukas su laikrodžiais visur problemos. Spalvotas paveikslėlis esantis knygutės apačioje peršoka į viršų. Štai čia matome, kad pimpačkiukas rankoje nieko neturi, bet po to jau su šikinyko šepetėliu mojuoja. Pimpačkiukas laikosi už ventiliacijos angos, po to kažkodėl laikosi kur kas žemiau. Visose atrakcionų vagonėliuose yra apsaugos, vėliau iš antro vagonėlio apsauga dingsta. Stiklinėje esančio vamzdelio pozicija pasikeičia tarp kadrų. Virš agnesės lovos matome lempą, ant kurios nėra išjungimo šniuriuko. Bet kai ateina laikas išjungti šviesą, šniuriukas atsiranda. Agnesė visą šokį buvo baltom timpom. Bet pakilus keltuvu, timpos kažkur dingo.